Labas vakaras, manau, kad tikrai žaidėme su gera energija. Gal pirmai pusėje gynyboje truputį padarydami per daug individualių klaidų. Tai kažkas vieną žingsnį nepadarė, kažkas tai kamuolį nepaėmė. Čia mums didžiausia kliūtis buvo antroji pusė. Labai gerai gynyboje, ta energija, presija gera, išprovokuotos klaidos Dzūkijos, pelnyti lengvi taškai. Tikrai labai gerai greitam puolime. Geras tas greitų taškų ir procentas ir skaičius. Tenkinantis, ką norėjom šitose rungtynėse, ypač akcentavom, kad Dzūkija jie nori žaisti tokį klampesnį krepšinį, kad mes nenorim įsivelti. Tai, o puolime, manau, kad svarbiausia, kad labai gerai dalinomės kamuolį. Kas galbūt neleido pabėgti per pirmuosius du kėlinius? Klaidos gynyboje. Vis tiek viskas su Dzūkija žaidžiant ir ne tik. Vis tiek viskas prasideda nuo gynybos. Ir jeigu gynyboje tu kiekvienas įvykdo savo atsakomybės rolės, ką privalo, tada turi ir tų lengvų taškų, ką antroje pusėje tikrai turėjom. Pagrindinis aspektas buvo išnaudoti priekinės linijos žaidėjų pranašumus, jie su kuriais turi didžiavelį. Norėjom, taip, norėjom tikrai žaisti į vidų iš skirtingų situacijų, ne tik kad posto iš pick and roll ir tikrai gerai pavyko. Nidhemas šiandien vėl labai aštrus, ką tas jo aštrumas priduodo komandoje polimui, jos intencijai žaidimo? Manau, visai pirmiausiai, tai nuo įžaidėjų visada prasideda komandos ta presija gynybo, jisai tą labai gerai daro ir visi kiti iš karto žingsnį padaro į priekį ir galim tada tas kelias sekundės atimti iš priešininko. Tai, o perėjimas iš gynybos į greitą polimą su juo yra labai geras. Gavo Europos taurės kylančio žvaigdės prizą. Ką galite pasakyti apie jo progresą ir vaidmenį komandoje šį sezoną apskritai? Kaip turbūt ir kiekvieną trenerį, tai pirmonė labiausiai džiugina trenerį, kai komandos žaidėjai, ypač jauni, juos pastebi ir kažkas įvertina. Taip, kad na, mums svarbu visai komandai, kad kažkas iš mūsų gavo kažkokį įvertinimą. Tai yra jam individualus, yra labai svarbus, mums kaip komandai, kaip organizacija irgi tai yra svarbu. Džiaugiamės dėl jo, tikrai, nes matom jį kiekvieną dieną, kiek jisai įdeda darbo treniruotėse ir taip toliau, kokį progresą daro, tai manau, visi to mato. Marekas jau gan ilgai nerungtyniauja, kodėl taip yra ir kada jisai galėtų grįžti leikštą? Su Mareku dar yra klausimas, nes dar laukia vizitas pas gydytoją, nes reikia tikros diagnozės su jo ten trauma. Taip, ten nugara, ten nervas kažką tai ir taip toliau. Nesinori padaryti kažkokios klaidos, taip kad yra išgirstos dvi nuomonės, dabar nori išgirsti dar vieną nuomonę daktaro ir tada bus priimtas sprendimas, ką daryti toliau, kada pradėti, nes viskas atrodo, kad nėra nieko rimto. Congratulations to Ritas. They showed why they at the second spot at the ladder. I can say I'm happy about the first half. First half, two things we didn't do good. One was defensive boards, and the other one was we missed too many layups. So other things we did good. Our execution was good. Second half, Ritas came out much more aggressive. We didn't respond to that, and our game just was not looking the way how it was supposed to. So many problems with the high players of Ritas, what was the reason of that? Oh, the reason is that that's their biggest advantage. Thomas Porachovskis, Martinez, Egalus was unstoppable today? I think we had a lot of problems, especially with the Hodas, more than with Parachutski, but for sure we know that they got good big players, we don't have that, so definitely that's their advantage. That's how they were attacking us, and some things we did good, but more we didn't do. First two quarters, 40 points and 29 in second half. What was The reason was that we just didn't execute the way how we were supposed to. Like first half, we were shooting very good. Our decisions were good. Our threes were 4 for 7,
and second half 0-11. And we got like good shot selection in the first half, and in the second half we forced too many bad shots. And Karim Kantar played just 18 minutes. He had problems in defense? What was the reason? It was just not his day. Like last game, he played a great game. It was everything going his way. Tonight, unfortunately for us, was not his night. Coach Arturas Jomantas scored his 4,000th point in the LPL in this game. What can you say about his role in the team this season and performance? Well, how important is he to the team? Oh, I think he's a very important part for our team. Unfortunately for us, he had like unbelievably many injuries this year, so he was not with us the whole season. But for sure, I think that everybody can learn from him how you have to play for the team. Like, the great character is the guy who gets on the court, always plays the best that he can, and I think a lot of players can really learn from him.